Panevėžietė Albina į ligoninę užsuks dažniau. Moteriai po traumos paskirtos procedūros. Anksčiau pensininkė bandė gydytis namuose. Nebuvo įėjimo visai. O paskui jau atsirado, tai man praėjo 3 mėnesiai. Man įvyko lapkričio 30. O kol pradėjau daryti procedūras, tai va dabar tik tai. Nuo šiandien Panevėžio ligoninė atnaujina visas paslaugas. Kiekis paslaugų tikrai nebus 100%, kas buvo prieš epidemiją, nes vis tiek epideminis režimas išlieka, viruso grėsmė išlieka. Tik aišku, kad tos paslaugos visos yra jau nuo šiandien pasiekiamos. Ligoninės vadovas tvirtina, kad šiuo metu patekti pas kai kuriuos specialistus net lengviau nei prieš pandemiją. Nes šiuo metu eilės tikrai labai sutrumpėjusios yra ir galima, net sakysim, jeigu prieš pandemiją pas kardiologus reikėdavo laukti mėnesį ir daugiau, tai šiandien galima net tą pačią savaitę gauti talonėlį. Tačiau medikai pastebi, kad kol kas žmonės į specialistus kreiptis neskuba. Gydymo įstaigos duris dažnas praveria tik sveikatai visai pašlyjus. Aš šiuo metu stebim tą, nežinau, gal pačių žmonių abejingumą savo ligoms. Išgasti, kad aš nueisiu į ligonę ir užsikrėsiu tą koronavirusinę infekciją. 80-metė Aldona pripažįsta, kad į ligoninę atvyko negalėdama delsti. Man tai reikėjo būtinai, tai aš, man stimuliatorius reikia tikrintis, pasaka, kada tu tai ir atvažiuoji. Lėtinėmis ligomis sergančių žmonės medikai ragina nedelsti kreiptis į specialistus. Tai lėtinės ligos uždelsimas ir neatsikreipimas pas specialistą, kad konsultuoti, reiškia, ir teisingai paskirti gydymą, veda prie to, kad tų pacientų paumėja lygos ir jie vėl kreipiasi pas mus į stacionarą. Šeimos gydytojai taip pat raginami siūsti pacientus, konsultuotis pas specialistus ar atlikti planinių operacijų. Tikrai nepaslaptis, kad tikrai buvo pristabdyti tam tikri planai ryšim su ta nelemta COVID infekcija. Nuo kovo mėnesio, tai yra nuo šios dienos, yra atnaujinami planai. Tai automatiškai mes ir buvome informuoti, kad turėtumėme imtis vėlgi tų pačių darbų, kurie buvo šiek tiek pristabdyti, gal ne tiek pristabdyti, bet apriboti dėl stacionarinių paslaugų teikimo ir kad mes pradėtumėme vėl kiek galime optimaliom apimtim siūsti planinėms operacijoms, ambulatorinėms, antrinėms paslaugoms. Viliamasi, kad į buvusių ritmą gydymo įstaigose grįš ir gyventojų sveikatos patikros pagal prevencinės programas. Reporterė Kristina Ragauskinė, Panevėžys.